1947 metai. Marijampolė. Vieną žiemos naktį į milicijos poskyrį griūte įgriuvo peršautas vyras. Tai, ką jis pranešė milicininkams, skambėjo labai baisiai. Baliuje, kuriame dalyvavo visa aukščiausia Marijampolės partinė vadovybė, prasidėjo šaudynės. Milicininkams nuskubėjus į nurodytą namą tapo aišku, jog tikroji situacija pranoksta pačias blogiausias nuojautas. Kambaryje tarp sudaužytų indų, sulaužytų baldų gulėjo Marijampolės apskrities komunistų partijos pirmasis sekretorius Steponas Bakevičius. Šitos atvejas buvo jau netipinės, jau vien dėl to, kad žuvo tokio lygio pareigūnas, tai yra LKP Marijampolės apskrities pirmasis sekretorius. Ir jis buvo ne vienintelis. Štai kaip atrodė būtas tą naktį. Tuomet gyvybių neteko ir kiti komunistai. Bronius Jasiūnas, Borisas Gurevičius, Ona Karvelytė. Penktasis, Eduardas Franko, buvo dar gyvas, bet mirtinai sužįstas. Visa tai nutiko naktį iš vasario 18-osios į vasario 19-ąją. Kas tai buvo? Ką reiškia šios žudynės? Koks motyvas? Gal tai tiesiog buvo girtų komunistų ginčas? Banalus apiplėšimas? Kerštas? O gal dar kas nors? Vietinių komunistų laukė labai nemaloni būtinybė pranešti apie įvykį aukščiausiai valdžiai. Kruvina naktis Marijampolėje sulaukė didelio atgarsio Vilniuje. Šitas atvejis bus svarstamas VKB biure prie Lietuvos komunistų partijos centro komiteto. Ir rezoliucijos jau buvo paruoštas, kad vietinio saugumo skyriaus viršininką, vidaus reikalus vietinio valdymo Marijampolėse, dar kitus pareigūnus iš karto atleis. Na ir vyko įsiaiškinimas, kasgi vyko. Bet vis dėlto pavyko įsisukti, jie nebuvo atleisti po to įvykio. Saugumui pradėjus ieškoti siūlo galų šioje istorijoje, paaiškėjo, jog šį vakarėlį suorganizavo ne kas kitas, o Tauro apygardos partizanai. Šitą operaciją, jeigu taip galima vadinti, sugalvojo tuometinis Tauro apygardos Vytauto rinktinės vadas Vytautas Gavienas Vampyras. Apie tai jisai mini rašydamas raportą jau po visų įvykių Marijampolėje. Tik greičiausiai ši idėja ir kilo jo galvoje. Yra išlikusi nuotrauka, kurioje Vytautas Gavienas priima priesaiką dalyvaujant kunigui. Na, aišku, pats pagrindinis turbūt dalykas nulėmė sėkmę tos operacijos ir sėkmingą baigti, tai buvo tai, kad vis tik tai jiems pavyko privilioti aukštus Marijampolės partinius ir administracijos pareigūnus į tą, reiškia, sužadėtuvių balių. Ir didelį darbo pasiruošimą atliko Nelė Senkutė Pušelė, kuri tuo metu dirbo Marijampolės apskrities vykdomajame komitete socialinės rūpybos skyriuje ir puikiai pažinojo, reiškia, sužadėtuvėse dalyvausinčius asmenis. Tai jinai jos pakvietė, paruošė turbūt stalą ir visą vaišes ir visus kitus dalykus. Tai partizano pusės, tai turbūt dar būtų galima paminėti Kazimierą Pyplį Mažylį, kuriam be abejo reikėjo, teko tokia didžiulis vaidmuo tose sužadėtuvėse, tai jisai ką turėjo padaryti, tai prisitaikyti savo drabužius, susirasti kostiumą tam tinkantį, kažkiek tai turbūt parepetuoti elgesį. Ir vis dėlto iškyla klausimas, kodėl vietiniai komunistai buvo tokie neatsargūs? Kaip jie padarė tokią didelę klaidą, juk partizaninis pogrindis tuo metu dar buvo galingas? Čia reikėtų pasakyti, kad iš esmės pati akcija įvyko mieste, tai yra Marijampolės mieste, toje vietoje, kurį prastai partizanai neveikdavo. Tai miestas Lietuvos partizanams buvo tam tikra terra incognita. Jų veikla tenai nebuvo, reiškiasi, pakankamai dažna ir aktyvi. Būtent dėl to vietinės administracijos pareigūnai jautėsi pakankamai laisvai. Kitas dalykas, kaip aš jau minėjau, Balioje dalyvavo trys moterys, kurios buvo puikiai pažįstamos su tiek Anelė Senkutė Pušelė, tiek Janina Markevičiūtė, tiek Padauža. Nijolė Kryčėnaitė Padauža. Jos dalyvavo, tai buvo pažįstami asmenys, jie kartu dalyvavo ir greičiausiai tai jiems ir padėjo sukviesti tos žmonės ir jie būtent dėl to atėjo, kadangi tenai dalyvavo pažįstami žmonės. Partizanai tuo tarpu ruošėsi savo rėmėjų sodyboje, tai buvo Kilaičių sodyba, kuri yra visiškai netoli Marijampolės miestelio. Jie tenai ruošėsi ir atėjo į patį miestą, atėjo prieš Baliaus vakarą. Išgerkit, vyručiai, na prašom, vyručiai. Apie 20 valandą vakaro prasidėjo vaišės. Pirmoji tostų pasveikintas garbingiausias svečias – Steponas Bakevičius. Sveikino Bakevičius su tuo, kad neseniai jį išrinko į LTSR aukščiausią tarybą. Balius prasidėjo.
pati operacija prieš jai prasidant, jinai buvo suplanuota atlikti šiek tiek kitaip. Pagal pirminį tokį užsumanimą ir pagal Gavieno ir vampyros, pagal Gavieno vampyro planą, į vykstant įsisiubavus su žadėtuvėms, senai turėjo įsiveržti pats vampyras su albinu rakteliu oželiu, taip pat ir sunaikinti tuos aukštus, reiškia, iš uždėtųjų dalyvius, aukštus pareigūnus. Tačiau taip jau atsitiko, kad dalis pareigūnų neatėjo ir jiems teko nukrypti nuo to pradinio jūsų sumanimo, kas ir atsitiko. Tai vykstant su žadėtuvėms, Anelė Senkutė išėjo lauką pasitarti su laukia laukiančiais vampyro vyrais ir buvo nutarta, kad pats mažylis imsis likviduoti aukštus komunistinius pareigūnus ir tų sužadėtųjų svečius. Taip ir atsitiko, o tuo metu laukia partizanai, jie iš esmės, kad nesukeltų papildomų įtarimo, jie pasišalino į Marijampolėje esantį cukraus fabriką, kur tenai pralaukė iki pačios akcijos pabaigos, kur vėliau ir pabėgo mažylis su Janina Markevičiūtė ir Anelė Senkutė, ir jie visi kartu po to pasitraukė į mišką. Buvo 1 valanda nakties, kada partizanai nusprendė sunaikinti sužadėtųjų svečius. Šios užduoties ėmėsi pats jaunikis, Kazimiras Pyplys Mažylis. Muzikantas. Ėjęs į kitą kambarį atsigerti vandens, kaktomuša susidūrė su ginkluotu jaunikiu. Išsigandęs svečias dėjo į kojas. Mažylis nieko nelaukęs, iššovė į jį 2 kulkas ir įsiveržė į kambarį. Pirmasis šūvis pakirto garbingiausią svečią Bakevičių. Mažylis negailėjo švino ir kitiems komunistams. Mirties išvengė tik vienintelis svečias – muzikantas. Tiesa, jisai irgi buvo sovietinis pareigūnas – Marijampolės kelių buhalteris. Jis ir pranešė milicininkams apie šį įvykį. Buvo nuodugniai nagrinėjimos šio įvykio priežastys – girtavimas, revoliucinio budrumo praradimas, prasta ginkluotė. Čia buvo kaltinimas, dėl ko šitas įvykis taip galėjo atsveikti. Kodėl nedirbo organai saugumo efektyviai? Kodėl pogrindis veikia Marijampoliai? Tokių klausimai. Na, aišku, paskui iškilo ir kitų klausimų. Kodėl neapginkluojamas vietinis aktyvas? Ir kodėl ten kokie yra girtavimai būtent tam skyriuje? Iš to kilo dar kitos, išaiškėjo kitos to Marijampolio skyriaus problemos. Na, aišku, ten greičiausia tai buvo ne tik Marijampolė, bet ir kitose apskrityse. Bet šitas įvykis nuėjo iki Vilniaus, aišku, ataskaitose jis nuėjo ir iki Maskvos ir buvo labai aiškinama. Ir reikia pasakyti, kad saugumo organas buvo užjudinti. Kerštas už šį įvykį buvo baisus. Suintensyvėjo persekiojimas, buvo ištremti nieko nekalti žmonės. Šiuo atveju, kai 1947 metais vasario mėnesį Marijampolėje buvo nužudyti pareigūnai, buvo išsiųstos ne tik tai vietinės MVD ir MGB operatyvinės karinės grupės, bet ir su operatyvinė grupe atvyko ir Lietuvos SSR MGB ministro pavaduotojas Martavičius ir kovos su banditizmu skyriaus viršininkas Počkajus. Buvo paskelbta, kiek žinau, nepaprastoji padėtis. Taip pat beje, vasario pabaigoje iš Marijampolės apskrities buvo ištremta 50 šeimų. 10 žmonių buvo suimti, tardyti, rasti bunkeriai ir žuvo tais metais kai kurie šitos operacijos organizatoriai, būtent per spaudimą. Nes spaudimas buvo iš partinių organų, iš Vilniaus didžiulis, būtent surasti šito įvyko kaltininko. Koks buvo tolesnis operacijos dalyvių likimas? Iš visų sužadėtuvėse dalyvavusių partizanų, bene ilgiausiai pavyko išsilaikyti Kazimierui Pypliui Mažyčiui. Jisai 1947 metų gruodžio mėnesį kartu su Juozu Lukša perėjo geležinę uždangą į vakarus ir išvyko į Švediją. 1949 metais jisai su 2 Latvijos ir 2 Estais įsilaipino Baltijos jūros pakrantėje prie Šventosios berods, ar ne? Ir 1949 metais žuvo Lietuvos miškuose kovodama su sovietinė kariuomenė. Na, o
per 1947 metus, iš esmės per birželio, per balandžio, birželio ir rudens mėnesius, turbūt iki spalio mėnesio žuvo ir kiti tos šaudytuvų rengėjai ir dalyviai. O iš kur NKVD sužinojo apie šią operaciją? Kas papasakojo jos aplinkybės? Vienas iš partizanų laukusių laukė ir turėjusių įsiveržti į vykstančias sužadėtuvės, Jonas Valaitis Viesulas, jisai buvo paimtas gyvas spalio mėnesį ir būtent tuo metu pavyko saugumo tarnyboms identifikuoti, kas buvo tas žmogus, kuris šaudė, tai buvo Kazimieras Piplys Mažylis. Tai būtent Jono Viesulo Valaičio byla yra labai svarbus dokumentas, liūdėjantis mums apie Marijampolės įvykusius įvykius. Šitas Marijampolės sužadėtuvės aprašė Juozas Lukša savo garsioje knygoje Partizanai. Ją parašė būdamas Švedijoje ir Prancūzijoje. Aišku, tas pasakojimas remiasi Kazimiero Piplio liudijimais. Marijampolės komunistai žuvo nuo partizanų rankos. Ir vis dėlto, sovietiniais skankiniais jie netapo ir į vieną eilę kartu su keturiais komunarais neatsistojo. Kodėl? Pagrindinis tų didvyrių atrankos principas, kriterijus, žinoma, buvo labai pragmatinis. Kaip jau sakiau, kuo paveikesnis emociškai, kuo paveikesnis, na, kaip pasakysiu, platesnėms liaudės masėms, kuo labiau suprantamas tas asmuo, kuo jis simpatiškesnis. Jeigu mes paskaitysim Marijampolės tuo laiko apskrities laikraštį, ir ten yra apie šitą pareigūną patį, būtent Steponą Bakevičių, nekrologas, ten nepasakyta, kad jis žuvo. Taip, baigės žmogus, pabaigės savo dienas. Užuojauta, viskas tvarkoja, bet kad jis žuvo, ne. Čia šito įvykios nebuvo viešinamas, jis nepasklido tarp Lietuvos. Čia daugiau tarp partizanų buvo žinomas, na, įvykis garsas. Ir, aišku, tarp žmonių, kaip sakyt, kalbų, ir, aišku, tarp partinių organų. Viskas atrodo logiška. Kartu, anot ano meto retorikos, su buržuaziniais nacionalistais girtavę ir nuo jų ranko žuvę Marijampolės komunistai niekaip negalėjo tapti kilniais ir patraukliais sovietinio režimo simboliais. Ypač žinant, kad tada buvo gausu ir kitų figūrų. Marijampolės įvykiai sulaukė gana didelio atgarsio, kadangi partizanams gana sunkiai sekasi naikinti aukštesnius sovietinės administracijos ir komunistų partijos pareigūnus. Tarkime, žemės ūkio ministro pavaduotojas Povilas Tryčius arba Marijampolės apskrities vykdojimo komiteto organizacinio skyriaus vedėja Izabelė Laukaitytė į partizanų rankas pateko atsitiktinai. Na, o šiuo atveju buvo tam tikro planuoto išpolio, pasitelkiant klastą ir apgaulę, buvo sunaikintas iš esmės aukšti apskrities ir rajono ir valsčiaus partiniai pareigūnai ir administracijos darbuotojai. Ši operacija itin drasi ir originali. Marijampolės įvykį verčia susidomėti. Galbūt Lietuvoje partizanai buvo surengę kažką panašaus. Ar turi šios mažylio ir pušelės sužadėtuvės analogų? Nebejotinai šitas įvykis, mano manimu, neturi analogų. Jisai turbūt yra labai ryškus toksai epizodas. Labai ryškus epizodas tiek partizanų karo atmintyje, kadangi paprastai besidomintis daugiau ar mažiau žmonės puikiai žino šitą Marijampolės istoriją ir tos sužadėtuvių metu įvykusius įvykius. Ir čia buvo pademonstruotas labai aiškus turbūt Lietuvos partizanų siekis, tai yra naikinti sovietinės administracijos pareigūnus. Ir kas dar mano galva yra svarbu, tai kad pačių, sakykime, partizanų pademonstruota išmonė, išradingumas ir be abejo drąsa ir ryžtas atliekant tokią, sakykime, gana sudėtingą ir na, asmeninės drąsos ir pasiryžimo reikalaujančią akciją. Mažylio ir pušelės vestuvės reto pasisekimo operacija. Operacija, kurios metu pavyko likviduoti aukščiausius apskrities pareigūnus. Parodė, jo komunistų kolaborantai negali būti ramus ir miesteliuose. Operacijoje dalyvavusių partizanų laukė žiaurus likimas. Vieni buvo nužudyti, kiti įkalinti ilgiems metams lageriuose.